pagrosime dar vieną motyvą iš roko klasikos. Manau, tema bus girdėta, jūs galite pasiklausyti žemiau pateiktą nuorodą originalą. Vėlgi naudojama rifa, vienu pirštu prispaudžiam dvi stygas, penktą ir ketvirtą, du kartus, pauzę, su dešinė ranka užgesinam, antrą kartą užgaunam, bet jau negesinam, bet trečiam skirsnį šeštą stygą, su antru pirštu tempiam, kadangi viršų neturim kur tempiam ją pačią. Ir gaunam. Perėsim kitą akordą. Žemesnį A. Vėlgi pauzę. Dar kitą akordą į B. Jau grynas rifas. Antrą stygą. Penktam skirsnį. Ir vienu pirštu prispaudžiam ketvirtam skirsnį. Ketvirtą ir trečią. Du kartus. Ir vėl tempiam, kadangi antras pirštas mums jau pasiruošęs. Ir grįžtam į pradinę poziciją du kartus. Tris akordus. Rifas žemiau. Atkreipkite dėmesį, kad galime užgautume šeštos. Jis visą grojimą sugadins, ne, reiškia pirštą arba brauktuką. Jis atsiranda tarpė tarp šeštos ir penktos stygos. Ir vėlgi brauktuką grojom ne iš viršaus, nes bus sunku pataikyti, bet iš apačios.